Taigi, Pakistanas. Oh my god. Kaip į jį sudėtinga buvo patekti, jūs galite pasižiūrėti praėjusiame mano video. Bet pati pradžia, kai jau esu Pakistane, vis dėlto prasideda nuo nuovados. Visi be išimties turistai įvažiavę į Pakistaną iš Irano patenka į taip vadinamų levių. Leviai yra sukarinta policijos organizacija. Patenka į levių rankas ir tiesiai į Taftano miesto nuovadą. Afganistaniečiai kartais atvažiuoja iš dykumos, iš savo pusės ir padaro kvailiščių. Be to, Balučistano zona, kurioje vyksta šis veiksmas, yra pati iš savęs nesaugi. Balučistanas laiks nuo laiko nori tapti nepriklausomą respubliką ir pakariauja su Pakistano valdžia. Ginkluotų žmonių yra daug. Rytas 7:30 mane žadina, važiuojam, Karoliu. Užgerkim arbatos ir važiuojam, Aikvir. Reiškia, išvažiuojam tai vadinamų konvojam, tai yra džipas su dviem pareigūnais ir aš. Išvažiuojame greitį 100 km/h, jie važiuoja priekyje, šiukštu neleidžia man lenkti ir tiek. Mes vieni važiuojam per mėnulio žemę. Pirma kolonėlė yra benzino kolonėlė degalams, yra už 320 km. Tai pasitikslinom, ar pilni bakai ir pirmin. Pasport? Antrai pasport. Ok. Prieš gerą valandą išvažiavom ir aš esu vienas konvojui, tai turiu 2 apsauginius. 40 km iki Afganistano sienos visą laiką pašoniai. Dykuma. Tai jo, pirmas sustojimas, kai keičiasi vežiotojai ir... No, I'm filming. 40 km kaip iki Afganistano sienos ir 120 km nuvažiavus keičiasi vairuotojai. Po 100 km vidury dykumos sustojam ir, reiškia, atvažiuoja kitas džipas. Maniškiai išvažiuoja, susikeitė, taip sakant, pamaina mane kaip estafetę, perduoda tolyn. Tai taip mano leviai atrodo. Ok. Yes, yes. Let's ride. Eilinį kartą apsikeitė, jau 3 šį rytą. Ten Afganistanas, ten priešais Pakistanas. Smėlio daugėja, dykuma darosi didesnė, vis panašesnė į tikrą dykumą ir, nu kaip, brangariai vaikšto, kopos tolumoje matosi, vietom pripustyta net ir ant kelio. Virš 400 km jau nuvažiuota dykuma. Aš nebepsikenčiu dėl to, kad kai kurie iš džipų pradeda važiuoti 60 greičiu, apsipylę dūmais ir, nu, ta prasme, aš taip viltis negaliu, lenkiu juos, jie pyksta, kad aš važiuoju priekį, bet laikau distanciją kelių kilometrų, kad jeigu jau tikrai čia kažkas turi atsitikti, tai jie saliginai šalia būtų. Po truputį prasideda kalnai. Aš vis labiau priekį atsirandu ir vienas iš ekipažų atvažiuoja su motoroleriu, mopedu. Ir jie važiuoja iš viso 30-40 km/h, dviese du vyrai savais automatais. Įkalbinu vieną, sakau, sės pas mane ir lekimu, o tas pasivys. Reiškia, ir mes važiuojam. Aš važiuoju savo greičiu, jisai su kepuriu, automatas rankoje, šalmo nereikia, nutvarkoju. Tai iki miesto atvažiavus piršalinė, kuri yra gatvėj, tai kažkokie tai kledarai važiuoja, automobiliai, važiuoja rikšos, važiuoja mopedai, važiuoja dviračiai, važiuoja asilų kinkiniai ir tarpusavy vaikšto žmonės. Tai toksai skruzdėlyno panašus veiksmas vyksta, visiškai nėra, tiesiog nėra vietos. Nu ką, liko 50 km iki viešbučio, tai, na, video. Liko 50 km iki viešbučio, 650 km nuvažiuota, 10 pamainų visų šitų levių. Pasikeitė, su paskutiniu ponu važiavom dviese ant mano motociklo, nes sugalvojo lydėti su motoroleriu, tai teko 30 greitis. Sakau, sės pas mane ir lekiam. Važiavom dviese. Kažkas tokio. bet sako taip saugu. Žodžiu, viešbutį atsirandu po 14 valandų važiavimo, iš jų 400 į dykumą, 200 per kalnus ir kelios valandos tamsoje. Paskutinis pasikeitimas tikėtina iki viešbučio, 20 km liko. Daug pareigūnų su manim važiuoja. Pakistane yra daugiau kaip 220 milijonų gyventojų ir statistika sako, kad virš 100 milijonų gyventojų gyvena žemiau skurdo ribos. Vakar 700 km nuo Irano sienos iki Kuetas miesto. 700 km, 400 per dykumą, 200 per kalnus, 2 valandas absoliučioj tamsoj ir 12 ekipažų pasikeitė palydos per tą laiką. Varginanti kelionė, bet pasidaro per dieną. Dažniausiai lydi 2 dienas, bet kadangi aš buvau vienas, kurį reikėjo lydėti, tai suspėjom per dieną. Atvažiavus į miestą tiesiai į viešbutį ir šiandien nuo ryto važiuoju tvarkytis leidimo toliau važiuoti per Pakistaną. Labai tikėtina, kad dar 400 km vis dėlto reikės važiuoti su palyda. Mieste nei metro neleidžia eiti užsieniečiui be ginkluotos apsaugos. Nežinau, ar perdėtas reikšmingumas, ar iš tiesų ant tiek nesaugu. Įdomu. Viskas, Karoli, tai yra viešbutis, eini, rytoj turi susitvarkyti dokumentus, važiuoti toliau. Nei žingsnio iš viešbučio negalima eiti vienam. Sekantis rytas atsikeliu, viskas viešbutis kaip viešbutis, daug lipdukų priklijuota. Laukiu savo kareivukų ir jie atvažiuoja dviese su mopedu. Sako, varom. Varom, tai ką reiškia, mes 3 važiuojam su mopedu, visi be šalmų po miestą ir... Nežinau, kiek čia apie saugumą mes kalbam, kai 3 važiuojam motoroleriu. 2 su rimtais ginklais. Po miestą važinėjom. Dokumentų tvarkymas rytojus mano saugiam važiavimą. Dokumentai užtruko beveik visą dieną, kol aš juos gavau. Ir ką, sekantis rytas. Išvažiuojam. Aš nevažiuoju tiesiai link Lahoro tą kryptimą, kaip man reikėtų, suku į pietvakarius. Ir tai yra maždaug 400 km, šiaip jau į priešingą pusę, negu man reikėtų, į Sakar miestą. Ir tai yra Sindh regionas. Sindh regionas yra stipriai nukentėjęs nuo potvynius. Ir aš noriu pro jį pravažiuoti. Tai absoliučiai nesvietiškai didelė stichinė nelaimė atsitikus prieš gerą mėnesį, pusantro tikriausiai Pakistane. Virš 30 milijonų žmonių turėjo pasitraukti iš savo gyvenamų vietų, nes viską užpylė. Ir jie neteko namų ir panašu, šiaip nelabai ką turėjo, o dabar jie neteko absoliučiai visko. Per kalnus važiuojant, akivaizdu yra, kad nuplauta buvo tikrai daug nuošliaužų, nes vietom nėra visiškai asfalto. Nežinau, ar jis ten palapčiai yra, bet iš esmės važiuoju nesvalkiai. Matosi vietom nutrukdyti kažkokie tai šventyklą. 2 dideli tiltai, jų nebėra iš vis. Vieno yra padėti blokai ant upės dugno, dabar nėra vandens. Labai blogi keliai, beveik asfalto nėra. Išvažiuoju iš Balučistano jau temstant ir pradedu matyti visur vandenį aplink. Nesvietiškai daug vandens, matosi, kad tai nėra tiesiog ežeras, o tiesiog iki kelio vanduo ir prasideda palapinės. Tūkstančiai palapinių, o viskas yra sugrūsta palei kelią, nu tai supras, kelias yra aukščiau visko ir žmonės dabar ten gyvena. jaučiuosi negerai stodamas pafotografuoti, filmuoti, gal porą kartų tik taip padarau. Jie prieina ir tų žmonių akyse aš matau nusivylimą ir iš tiesų net mažiau žmonių, daugiau gamtos ir pavargusios alkanos gamtos ir su kamera rankoje jaučiuosi darydamas nusikaltimą. Pamačiau, pačiupinėjau, bet gana laikas judėti toliau. Tai va, tai 4 valandas tamsoje ir aš atvažiuoju į Sakar miestą. Sakar miesto lankyti didelio noro nėra, labai prastai atrodo. Viešbutį, sakau apsauginiui, klausyk, važiuojam su tavo mopedu iki bankomato, nes aš nebeturiu pinigų. Ir jisai man sako, tau gal galvoje negerai. Tai sakau, aš dėl to ir sakau, kad su tavim važiuojam, vienas nenori to daryti. Jisai sako, klausyk, brangusis, aš ir vienas nevažiuočiau, ne tik kad su užsieniečiu. Ramiai iš ryto susitvarkysi. Žodžiu, naktį šaudau, kažkas kaimyniniam sklype, nežinau, gal paukščius medžiojo, bet kad serijiniai šūviai. Tai aš ryte pasiėmęs pinigų tiesiog tęsiu link Lahoro. Tai važiuoju vienas ir niekas manęs nebelydė. Pakistane eismas organinis, žinoma, jokių veidrodžių niekas nenaudoja, posūkių ir iš 2 juostų lengvai pasidaro 4, kaip ir prieš tai buvusiam Irane, bet tai čia šių vietų specifika. Keliai gan neblogi, bet daug eismų, labai daug darbo ir sunkvežimiai paprastai važiuoja antra juosta, jiems taip yra patogiau, tai toksai nardymas ištisinis. Keliai mokami pasirodo Pakistane ir štai sustojimas prieš šlagbaumą. Technologijos. Įdomi dalis yra, kad yra nuostabi autostrada per visą Pakistaną, 3 juostų absoliučiai idealiai nauja, vokiško lygmens, bet jo negalima važiuoti motociklu. Aš pabandžiau porą kartų įvažiuoti, nekreipdamas dėmesio, ir po 20-30 km nesustabdau ir labai greit išprašo laukti. O važiuoju tuo, ko galima, ir tiesiog daug darbo, daug vairavimo. Kuras kainuoja jau normalius pinigus Pakistane, beveik $1, tai nebe taip kaip Irane, kad uždyka. Bet svarbioji dalis, ką norėjau pasakyti, yra tai, kad ta visa apsauga, palydos man išėjo daugiau kaip 1000 kilometrų. Tai aš turėjau asmeninę apsaugą virš 1000 kilometrų ir ne, ji nemokama. Absoliučiai nemokama, taip jie rūpinasi užsieniečių saugumu. Lahoras yra miestas paskutinis prieš Indiją ir tai yra 15 milijonų miestelis. Lahoro mieste aš jaučiuosi absoliučiai saugiai ir viskas ok. तुझको देर के बाद आज देखा है तुझको देर के बाद आज का दिन गुजर ना जाए कहीं तू भी दिल से उतर ना जाए। O dabar liko 30 kilometrų iki Indijos sienos. Per Pakistaną iš visų gavosi 1900 kilometrų ir tikriausiai apie 10 000 jau esu nuvažiavęs. Gal švelniai mažiau kol kas tiek Pakistano. Tai pakistaniečiai panašu išleis mane iš savo krašto. Per langą jau matau Indijos pastatus. Čia yra įvažiavimas į Pakistaną. Ir už mano nugaros vartai, pirmi vartai yra Pakistano, antri vartai jau yra Indijos. Šios šalis nedraugauja, stipriai susipykę yra dėl to judėjimo pasienį panašu nedaug, nekeliauja vieni pas kitus visiškai. Ir akivaizdžiai pagal pastatus matuojasi, kas yra kas čia šitoj zonai. Einu link vartų, pažiūrėsim, kas čia toliau.